Visiems sveiki. Ir šiuo metu yra pavasaris. Jau beveik to greit bus balandis. Ir aš atvejau į Seimą. Žiūrėkit, čia Seimo nariai, nu jau, kurie myrė. Aš gyvas. Ir aš atvejau, nes aš įsimylėjau. Aš įsimylėjau į moterį. Ir šiandien aš noriu tiesiog su ją susitikti. Ir aš atnešiau jai šokoladą. Sakyk, galime vieną klausimą trumpą. Labai trumpą. Sakykit, prašau, kaip jums pavyksta suderinti Seimo nario pareigas ir kalėdų senelio? Aš suderinu, nes kalėdos būna tik vieną kartą į metus, o kitas dienas aš būnu Seimo nariu. Ačiū jums labai, jūs labai geras esat. Iki. Dainiau, turiu jums klausimą. Kas kaltas dėl Ukrainos ir Rusijos karo? Matai, aš dabar su kolega šnekusiu labai svarbių klausimų. Jūs neklausim. Sakykit, tai galite pasakyti kieno krymas? Galite pasakyti kieno krymas? Galite pasakyti kieno krymas? Vienas, kieno krymas? Kieno krymas? Labai greit. Kieno krymas? Kieno krymas? Tikrai neėmiau. Tai kieno krymas, sakykit, prašau, Dainiau. Kolega, kalbam. Tai Seimo narys Dainius Kepenis ignoruoja ir ignoruoja. Palauk, jūs silnaprotis su savim kalbėti. Kolega, pagalvokite, sakykit, prašau, kieno. Kaip jūs kviesti kalbėti apie savo tvirkinančius pokalbius visuomeniai. Taip, taip, taip. Tai čia ruoškite. Beje, jūs žinot, kad aš galiu viešų žmogų pasiūlyti čiulbibį. Beje, siūlau tą patį jums, nes jūs esat prorusiškas šūdo gabalas. Iki. Atnešiu, vat, Agniai. Vilniaus šokoladas. Reik parašyti, paskaityti, kokia sudėtis. Bramba. Labą dieną. Galit paskaityti, prašau, kokia sudėtis šokolado? Juodas šokoladas Vilniaus sudėdamas dalis cukrus, kakavos masė, kakavos sviestas. Taip. Žinokit, duokit. Nelabai gerai skaitot jūs šudinai. Sorry. Bet žinokit, galima ir su geresnė intonacija skaityti, tikrai. Ragnė. A kur Ragnė Širinskinė? Agnė. Agnė. Agnė, neignoruokit manęs. Agnė. Agnė, aš jums šokoladą atnešiau. Aš jums atnešiau šokoladą, galit paimti. Agne, jums nieko neatnešiau. Agne, galit paimti šokoladą, prašau. Galit šokoladą paimti, Agne. Agne, paimkit šokoladą, prašau. Agne, paimkit šokoladą. Čia ne jūsų šokoladas, gerai? Galit šokoladą paimti, Agne, prašau. Agne, aš jums Vilniaus šokoladą atnešiau. Juodasis šokoladas, sudėdamosios dalis. Agne. Gali mane nufotografuoti prie to? Aš įmesiu į mamai fotkę. Kai va, matot, kai balsavimas, tai jau visi sėdi darbo vietoj. Kai nebuvo balsavimo, tai tuščia salė buvo. Va taip, va čia. Iš valstybinių pinigų jie čia gyvena. Oi, va, čia kiek privogta iš Lietuvos. Čia va, privogė Seimo nariai. Čia irgi privogė auksą. Čia servizas. Servizas privogtas. Vokietija irgi kažką va, atsiuntė. Čia auksinis kardas voktas. Tai jo, labas. Labas. Aš galiu paprašyti. Atėjau. Be tavo patarimo jau nevyksta, labas. Be mano patarimo valstybė niekas nebevyksta jau. A kur Agnė Širinskinė? Labą dieną. Jinai praėjo ten, turi praeidinė. Sveiki. Galima jūsų paklausti, kodėl jūs melavote apie paramą Ukrainai? Ir kodėl esat vaflis? Tai todėl, kad tu čilpė. Kodėl jūs esat vaflis ir kodėl melojate apie paramą Ukrainą žmonės? Tai kurie... į teismą duok. Ne į teismą. Jūs, žiūrėkit, jūs esat pedofilas, duokit į mane į teismą. Žemaitaitė, esi pedofilas, padok į teismą. Nu, gerai, esi pedofilas, padok į teismą. Eik, žmogau. Nu, davai, padok į teismą. Žiūrėk, nu, padok. Nu, žmogau. Nu, padok. Padok. Paeik, nu. Oi. Nu, patrauk kam. Oi, aš stoviu čia. Nu, žmogau. Nu, stoviu čia, gi, nu. Kodėl pedofilas pabėga? Nu, nepabėg, pedofilė.
pedofilė, nepabėk. Neišdėnkis žmonių. Pedofilė, nepabėk. Nekalbėkis su juo, žinokit, jis yra galimai pedofilas. Galimai pedofilas. Jis tiesiog melavo apie paramą Ukrainą ir aš jam noriu... Jis yra... Žinot, kaip aš tokius, kaip jūs vadinu, kemevis? Žinot, kaip vadino jūs? Pizdabolas. Oi. Atsiprašau. Nu, bet jis pizdabolas yra. Atleiskit. Nu, pizdabolas Žemaitaitis yra. Čia nėra įžeidimas. Žemaitaičių pizdabolas yra pas geriausias dalykas. O, sveiki, galima interviu trumpą? Remigijau Žemaitaitį, galima interviu? Remigijau. Koks skirtumas? Remigijau Žemaitaitį. Sveiki, mes šiandien esame su Remigiju Žemaitaičiu, kuris bando vaidinti, kad jis nėra Remigijus. Remigiju, kaip jums sekėsi užimti trečią vietą Kauno miesto rinkimuose? Ar bus perskaičiavimas balsų? Remigijau, man irgi dažnai būna, kad žmonės... Man irgi tai būna. Savo sveikatos būklės pažymą. Mano sveikatos būklės pažymą, žinokit, yra ant jūsų kelnių. Ne. Su psichiniais ligoniais nebendrauja. Kodėl jūs tada kalbate su savim? Matot, aš į kiekvieną jūsų bairį turiu dar geresnį bairį. Aš esu profesionalus komikas. Kas jūs esat? Remigijau. Nu va, matot, Remigijau, koks jūs esat nedrasus, kai jūs vienas ant vieno su kameru? Vienintelis Rusijos atstovas Seime. Taip, o, šitas, taip, galim interviu rusiškai. O kodėl jūs bendraujat, su savim tada? Boom, roasted, aš jūs užroastinau. Gerai, antras klausimas. Kodėl jūs palaikot Rusijos ir Putino agresiją prieš Ukrainą? Ar jūs palaikot Ukrainą ar Rusiją? Atsakykit, tiesiog į klausimą. Psichiškai, neįgaliais asmenimis, nekalbu. Bet, bet kalbatės naktimis su Lukašenka telefonu. Antras raustas iš eilės. Be abejo. Jūs pralaimėjot 2-0, Olegas laimė. Ir trečias visada klausimas. Visada Olegas laimė, visada. Nu, prieš jūs nesunku laimėti. Vasaras 5, visada vieta jums ne, atvira. Nedarykit komedijos. Taip. Balsavimas netoks ir slaptas. Mes žinom, kad šis žmogus balsuoja už Putiną. Regimas Olegai. Nu kaip mes, galime? Nu gerai, viskas, labai atsiprašau. Jūs labai gerai kalbate. Tai aš labai atsiprašau, tai jūs Rusiją ar Ukrainą palaikot? Vasaros 5, jūsų ne, darykit komedijos iš, ir nestigmatizuokit psichinės sveikatas. Tai be abejo, reikia gydytis. Labai daug žmonių, yra padorių ir nuostabių, kurie vaikšto į Vasaros 5, beje, aš irgi ten vaikštu. Čia yra labai nuostabus. Tai tikrai. A kas blogo vaikščio, tai vaikščio Vasaros 5? Ja, tai visiškai nieko, tai, tai atsakykit dabar į mano klausimą. Ką jūs palaikot, Ukraina ar Rusija? Ar Rusija ar Ukraina palaikot? Ar Rusija ar Ukraina palaikot? Ar jūs Rusija ar Ukraina palaikot? Ir taip, momentas. Ar jūs palaikot Rusiją ar Ukrainą? Ir Puidokas neatsako, nes jis Putino bipčiulpis. Jis... Beje, jeigu norit sužinot Putino pienio skonio, klauskit pas Mindaugą Puidoką. Čia vyksta balsavimas ar skanus Putino pienis ir aš manau, kad Puidokas pasakys, kad labai skanus. Taip, Mindaugai? Kodėl jūs tapot lėlę? Kodėl jūs nebešnekat? Kodėl jūs nebeturit... Prašau, negalima tai daryti. Prašau, ačiū. Sauliau Balandį. Kaip įdomu, ar jis suprato mano referens, ar ne? Mindaugai, kieno krymas? Mindaugai, kodėl jūs palaikot Rusiją? Va, perdukit jūs šokoladuką Agnijai. Nu prašau, aš išeisiu, nu man reikia fūro krauti į Ukrainą, prašau. Jėzus Marija, viskas, ačiū jums labai. Aš padėsiu ant stalo. Jūs labai geras žmogus, ačiū jums labai. Visa. O. Aš greitai. LGBT atstovas Seime.
profesionaliausias Lietuvos gėjus. Labai gražus penis pas vyro. Galit neuždinginėt penį? Aš šiandien posėdį neatvykot sąmoningai ar pamiršau? Aš pamiršau. Tikrai pamiršau, kadangi...